1940 metais Raudonojai armijai okupavus Lietuvą, apyvartoje pasirodė Sovietų Sąjungoje cirkuliavę įvairių laidų banknotai. Valstybinio banko 5 nominalų červoncai ir valstybinio iždo 3 nominalų rubliai. Juos spausdino Maskvos spaudos fabrikas. Ant červoncų buvo vaizduojamas Lenino portretas, o ant iždo bilietų kiti sovietinės ideologijos personažai. Šachtininkas, raudonarmietis, lakūnas. Greta banknotų įvestos įvairių laidų metalinės monetos – rublis, pultinikas ir kapeikos. Beveik visas sovietinės monetas kaldino Leningrado monetų kalykla. Tik dalis 1924 metų laidos 50 kapeikų vadinamų pultinikais tiražo nukaldinta Anglijoje. Didesnio nominalo monetas iki 1931 metų kaldino iš sidabro, vėliau iš nikelio. Svarbus sovietinių monetų elementas buvo herbas. Juostelių skaičius vainike rodė šios valstybės teritorinius pasikeitimus. Rublis buvo nekonvertuojamas ir naudojamas atsiskaitimams tik tai Sovietų Sąjungos viduje.